kažkoks nelabasis užsėdo. Lyg tai kovėsi vyrai ne nuo pat pradžių, bet antroji pusėje tikrai neblogai kovėsi ir ten, nesuprantu, iš pokrepčio kaip galima neįmesti, ar buvo du dviejų tokiais įtemptais momentais, kur turim persvarą, ar kamulio neįsimesti. Man sunku paaiškinti. Dėl to ir sakau, kad nelabasis, niekas taip nemoko iš pokrepčio pramesti patyrusiems žmonėms ar baudų neįmesti. Lietkabelis nukraujavęs šiandien, ar galėjo būti, kad toks iš ankstinis nusistatymas pakišo ne, koją? Ne, čia nebuvo nusistatymo. Čia tiesiog, aš taip sakiau, žinai žaidėjus, vat, man nepatinka, kada trūksta, ko nors ir penketukas išeina netoks, kaip tikėsi. Tai žinai žaidėjus, tai prie jos ten scoutingą rodo kolegos ir žinai, kaip reikia žaisti. Dabar tas Troy Barnes. Nu, tikrai jis dabar tik kažkur tai neblizgėdavos tai savo pataikymais. Pradžiai pataikė 3-3 buvo. Nu, dar didesnis netikėtumas tai Vaičiūnas. Niekas nesakė, kad tai nereikėjo dengti, bet jiem geriau tai komandai, kuriem nėra ką prarasti šiai ir turiu šancelį mažą ir jį panaudoju. O kiek nustebino starto penketą Vaičiūnas, kad pasirodė? Ne, nenustebino, mes taip tikėjomės, kažką mes skaičiavom. Trojus tas Barnėjais arba Vaičiūnas. Bet tiesiog, kad vaikui pasisekė, jis metė ir įkrito, tai metai patyrė žaidėjai. Ar sakau, baudas metė neįkrenta, o čia paleido ir įkrito tritaškį. Girdėjau, kad prieš rungtynės daug ruošėtės tam, kad varžovai ginsis aikštę. Ar nustebino ko nors šį vakarą Nenadas Čianakas? Nu, kad pirmą ataką, tai mes čia tarpusavį su kolegom, kad pačią pirmą ataką ginti, mūsų ataką jie gynėsi aikštę, bet paskui nuėmė, ilgiau neišlaikė. Aišku, treneris kolega Čianakas papuolęs į tokią situaciją, jisai turėjo kažką tai daryti ir tas sudėtis kitokia ir gynyba šiek tiek, bet tai čia nesakau, kad nustebina, tiesiog mes taip tikėjomės, nes matėm su Pasvaliu, kai jie žaidė, tai jie gynėsi aikštę ir mes tikėjomės, kad gali tai būti. Ar buvo planas šį vakarą stengtis nuvarginti varžovus? Taip, mes norėjom agresyviai gintis, mes norėjom išeiti patys įkvėpti to tokio džiaugsmingo oro, dirbti juodai, bet kad galėtume džiaugtis. Ir pradžioje gal kiek susikaustė buvo po pertraukas, tikrai dirbo nuoširdžiai, aktyviai, viskas, neturi daug priekaištų, bet tokios smulkmenos, kur Masiulis gali įmesti ten gavęs kamuolį, nors daug jis ten nemėtė, dirbo, bet mes galim iš pokrepšio pramesti arba baudas neįmesti. Nu, kažkokia nesąmonė, nežinau. Kiek suvokė planus Varno, tos greitos pražangos trečia ne, antro mes, pradžio? Mes šitos pozicijos žaidėjų turim. Yra ir Mindaugas Lukauskis, yra ir Eimantas Stankevičius ir Justas, tai čia mums nedidelė, nu kaip nebuvo tokia staigmena, nu gavo, tai gavo tas pražangas, jis žaidžia pastaruoju metu neblogai, bet čia nebuvo kažkoks netikėtumas. Dar viena nesėkminga rungtynių pabaiga, sakėt nelabasis, iš tikrųjų gal čia koks prakeiksmas jums? Gal, nežinau, ką daugiau sakyti čia. Dirbom tikrai nuo širdžiai, mes pralaimėję rungtynės, jokių čia tų polisių nieko nebuvo, dirbom, taisėm klaidas, gera ta tokia atmosfera. Aš neturiu ko skūstis, dirbo, bet kad ateina, mano pasakymas toks, kodėl taip gali būti. Čia aš taip sakau iš savo patirties, kad gynyboje negalima improvizuoti. Jeigu susitarėm, tai taip turim daryti. Paskutinė ataka nuo Masiulio, kur gavom metimus. Išleidau visus mažesnius žmonės. Žinau, kad jie stengsis prasiveržti, kad nerizikuos mest metimo, nes paskutinės sekundės gali nepataikyti pralošio rungtynės. Ir kad tik sustabdyti toks judresnius žmonės. Ir negalim susikeisti, kad atšoko Masiulis, nuo kur visi turėjom keistis. Aš nesuprantu tokio dalyko, kaip galima nevykdyti. Tai aš mačiau, kad aš pats išlysiu. Bet čia toks vienas pasakymas ir gauni metimą. Neturi tai būti. Kaip susitarėm, tai turi būti, sakiau, juodas darbas gynybai. Vat polime galima suimprovizuoti. Čia varžovai taip laukia, tai aš pramušiau ten prieš užtvarą ir taip toliau. Gynyboje negalima taip daryti. Nedaėjo dar žmonėm iki smegenų, kad šitaip reikia daryti. Ar nenukenčia po tokių skaudžių pralaimėjimų komandos atmosfera? Atmosfera jinai ir taip blogai yra, todėl kad, nu, bloga, kada jie stengiasi, bet pritrūksta.
Aš suprantu, kad dabar gali kaltinti šitą Lukauskis, kad neįmėtė iš pokrepšio. Elvaras neįmėtė dviejų baudų. Ar ten dabar suklydomi? Nu, ką kaltinti? Čia yra darbas, ir pasakysi, kad ateik naktį ir ateis dirbti. Aš neturiu priekaištų, kad jie ten nedirba, tinginiauja ar dar kažką. Bet ir aš suprantu, kad jiems skaudu. Jie darė, viską klauso, ką darom, viskas yra gerai. Ir ta atmosfera gera būtų, kad laimėtų. Tai o čia būtų gera atmosfera. O kad pralaimi, tai jinai yra skaudi tokia. Negali sakyti, kad bloga atmosfera komanda. Viskas darbšti, ta atmosfera skaudi, kad jinai net neša sėkmės, tas sunkus darbas. Very important victory for us. We played here without three starters. And we knew that Šiauliai is a very good offensive team. With one of the best coaches in Lithuania for sure. And the first quarter they made a lot of situation when they had open shots, they make it. We had big problems with the defensive rebound, but at the end we somehow solved that problems, and at the end we must finish that game much more smarter. With one bonus foul plus 5-90 seconds until the end, we must finish that much more smarter. But congratulations to my players, because indeed rotation is very important victory for us. How much was hard to prepare that rotation before today's game? We don't have 10 players on the practice, so we cannot practice 5 for 5. So this is like coaches know that it's biggest problem. Vaičiūnas started in the game in the starting five, made 2-3 pointers. Was it a surprise for you? No, really no, because Tadas is like our equal player. He just Lepkevičius and Barnis have advantage on that position, but he practiced very well. He's very positive, and for me, I'm happy because of that victory, but I can say that I'm more happy because of him. In general, how are you happy with about your youngsters' performance? Marius, Erikas, Tadas? Yes, so we mentioned Tadas. Marius controlled the game very well. He played good defense. Erikas must be more aggressive in that situation, like Poška, the rebound. It's not about, I really don't care about points, just, you know, to follow our rules in defense, be physical in defense, and have responsibility in one-on-one defense. After the last game against Šiauliai, you said that your players seem to be a little bit arrogant. Was there any arrogance today? No, really no, because we knew that we play a very short rotation with four very young players without too much LKL experience, so for sure today I can just say congratulate to my players. What did let you take a victory in the end of the game? Sorry? What did let you win in the end of the game? Of course that we make that important shot, but I said a few minutes ago that we must make that, first of all, 1+5, we must make defense. We have one foul to give. We cannot receive points from penetration from layup. This is not acceptable, but at the end we make that crucial shot, and that's it. Is Kyle Vinales a superhero? No, he's just a good player who at the moment he understands his role and he plays for the team. But the last shot was from Masiulis, I think.